Ще й пошов, ти мокро. Ну, для того вісі мокро, щоб. Вообще, ти який порунгутан. Ну, без стережки, ритма, с п'єси. Че. Bet nesijuoks ispaniškai, tai. Bet tai dabar šitai klausimas. Grįžt tą seną spaną. Taip, apie ką aš tau šneku. Tuos šokius vaikšto žmonės, žiūri šioje? Šiaip aplamai. Kurio šokius? Nu, vat, kur jūs mokinat dabar. Šiuolaikinis. Nu, vat, tokius va, kaip dabar rodo šango. Tai aišku, pilna salės. Vakar mano spektaklis buvo, kaip Kotrynos bažnyčioje, pilna salė buvo, 400 žmonių, kiek ten telpa. Kodėl aš nenuėjau niekada? Nu, kadangi tu lokas esi.